Labas rytas jaunimas, žodžiu, šiandien rytukas prasideda su dviratuku, lekiam į radijos stotis kelyje, tai ten truputį pašnekėsiu apie tą visą Green Challenge, Green Trip, o paskui turėtų įsigedro diena, tikiuosi, gal ir pavyks šiandien saulutės pamatyti. Truputį įdarbinsim Renaldą, tai važiuosim iki Kadugių slėnio. Bet manau reikia užsukti ir Dubravos apyrubę. Čia vienas iš labas projektų. Tai iš tiesų vyko balsavimas, kur norite, kad nuvažiuočiau Instagram'e. Tai 50-50. 50 norėjo, kad į Kadugių slėnį, o 50 į Dubravą. Bet kadangi tos vietovės vienas šalia kitos, nu tikrai arti. Tai jaučiu į abi dvi reikia užsukti. Nu jau be pirštinių važiuot truputį vėsoka. Bet gerai, kad čia ta radijo stotis visai prie pat. Spėjau dar. Ant dešimtos, ne? Sakė. Prašau. Sakė, 10 valandą bus interviu, ne? 10 valandą su kuo interviu? Aurimu. Valujevičiu. Nieko nežinau, žinau, su kuo. Su kuo derinat? Darim Giedraičiu čia kažką? Čia dėl to... Čia net ne aš derinu, čia už mane derinu. Paulina... Tenais apie Green Trip, Green Challenge. Nu, tai nieko nežinau. Nieko nežinau, pa ne? Nieko nežinau, žinau. Palaukit, prisėskit projektu. Okei, okei. Esu matęs, man atrodo, porą video. Tavo neblogai. Tai jau galėjau neblogai. Daugiau matyti, ne? Nu, video virš 700 yra kanale. Tai bet ir tu gerai. Bet. Nu, pas mane, žinai, čia yra iš mano pusės jau didelis pasiekimas, nes tai yra visiškai ne mano disciplina. Kas mano disciplina yra sportas, automobiliai, gamingas, aš su kelionėm, kaip pasakyti, kiek mane ištempia antrą pusę, tiek ir aš ir turiu, žinai. Tai va, bet visada man karts nuo karto, žinai, kaip užeina. Tai matyt, YouTube'as gerai algoritmą buvo. Jo, turbūt jo. Kad tai va, įkrito. Bet aš labai vertinu šitus. Tai va, čia su šitų mini. Jo, bet reikia jau atsinaujant. Bet čia reikia... Čia legenda. Aš su juo virš 22 tūkstančių numinės bendra suma. Jei neklysti. Jau matęs gyvenimo. Jo, bet... Žinai, daiktas su istorija, žinai. Jo, daiktas su istorija. Toksai vertybė. Mėgstu labiau daiktas su istorija, negu gal naujus. Parduot tikrai nesinori. Lygiai tas pas, aš, žinai, nesu tas crazy kaupikas, bet nostalgiški dalykai pas mane stovi. Pavyzdžiui, pirmas Xbox'as, žinai. Pirmas, pirmų, žinai. Klasika. Jo, aš vien mėgstu papkį atsidaryti arba tas dėžutės pasižiūrėti į game. Ta prasme, toks visiškai, žinai, tačias prie paauglystės. Gerai, viskas. Tarkoju, sėkmės, gerų darbų. Gerai, iki pasimatyti. Iki. Nu va, pašnekėjom. Žodžiu, biškiai buvo pasimetimas, nes žmogus nepaskaitė kelių laiškų ir nežino, kad atvyksiu, bet viskas gerai. Ir apie ekologiją pašnekėjom, apie tą tvarų gyvenimą, kas klausė per radiją, tas girdėjo. Ir tas ekologija ir šiandien yra Black Friday.
Taigi tik apie tai išnekėjom, sakau, nu jo, nelabai čia ryšasi su ekologija Black Friday, bet sakau, kaip tyčia šiandien perku kompą, tai sorry. Jo, tai nulėksim šiandien į dealą, užsisakau MacBook Pro M1, 16 gigų, 1 terabaitas ir per kokias 4-5 savaitės atsiūs. Taip, tikėkime, viskas bus gerai. Ir dabar, kai gausi naują kompą už mėnesio laiko, tai ką, reikės mokytis Final Cut Pro. Realiai, kiekvieną dieną, tikrai, kiekvieną dieną bent po vieną žinutę gaunu Aurimui, su kokią programą montuoju video. Tai taip atsibosta sakyti, nežinau, gal jie galvoja, kad nuo programos priklauso ir video kokybė, bet nu nelabai. Va ir dabar gavau. Sveikas, kaip sekasi, kokią programą naudoju video sukarpimui. Come on, o kam Google'as skirtas? Jau čia savo YouTube'o prašymę reikia tos basic klausimus, kur man užduota tiesiog atsakyti. Nebus rami galva. Kokią programą montuoju, kokį droną naudoju, kokią kamerą naudoju, kokį laptopą naudoju. Čia va, pagrindiniai klausimai. Ir kokią sekantį kelionę. Galėčiau atrašyti NZN. Nu, kadangi Renaldas nebuvęs Dubravoj apyrubėj, tai jį dar ten nuvešim. Bet pirma į Kadagių slėnį. Nu ir štai, geras. Nu, čia jau man padarytos autentiškos lentutės. Tai jau šitas reikalas yra turbūt kokie 2 geri mėnesiai. Landera.lt. Tai ačiū labai jiems. Aš buvau susirašęs su įmonės savininku, tai... Sako, ar matėjai siurprizą, bet esmė tame, kad jau gal mėnesis prieš, kai jis man parašė, jau man žmonės siuntinėjo nuotraukas. Aš norėjau asmeniškai parašyti, kai grįšiu iš kelionės. Bet pas parašė, sakau, čia jūs, tai va, Juozukas, kurio yra įmonė Landera, čia nais man paorganizavo. Čia sakė, yra mano, man taip norėjo prisidėti prie kelionės. Ne finansiškai, bet va, išgraviruot šitą visą. Kiek čia nais 6 lentelės, tai super. Tokią va turėsiu atsiminimo vietą, turint omeny, kad čia mano kaip ir vaikystės vieta, tai žiauri smagu, žiauri ačiū. Nu, sakyčiau, pavyko gan sąlyginai epic momentus pagausiu dronelių ir va, ant tų žodžių pradeda linuoti. Viskas, lietus įsibėgėjo. Gerai, kad kamera ir lenzė truputį yra weather resistance. Tai nėra labai didelė bėda, kad čia pakrapnos. Nu, bet nueinam iki Kadagių slėnio parko pabaigos. Ne, nu šiaip galime eiti iki žemyn, bet oficialiai takas pasibaigė čia, nu ir viskas.
Paskui dar galima eit žemyn. Čia visur stendai apie gyvius, augalus, faktai, panašus dalykai. Jo, galim po pušelę palysti. Nu ir viskas. Paskui galima nueiti žemyn ir nusileisti iki pat Kauno marių. Na ir antras taškas, Dubravos rezervatinė apyrubė. Tai įdomi vieta tai, kad čia stengiamasi to miško neliesti, kiek jisai krenta, kiek būna, yra paliekamas natūraliai, gamtai, pačiai su savim susidorot. Ir tai jau vyksta, kiek rašė, apie 50 metų. Paskutinį kartą buvau tai su grupiokais, su ekskursija, ta prasme, universiteto laikais. Dantrologija buvo. Nu, smagu tai, kad dar spėjau viską irgi užfiksuoti prie šviesos, nes čia kai link gruodžio, tai tos dienos trumpėja. Bet dabar va, dar užtenka. Ir po filmavimui, ir po fotografavimui. Renaldo apskritai čianais. Pirmoji kelionė po Dubravą. Nu, kaip Dubravą? Gražu. Ramybė. Pelkiai auga kiminai. Ištisi jų kilimai. Nors jis skamba panašiai, bet tai ne kirminai ir ne kibinai. Takai? Nelabai tu kur vaikšto tais kiminais. Na, turbūt žvėrių arba šiaip kokių kiaušinių, kurie nusprendžia pavaikščioti. Aš matau pačią žvėrelių radą. Nu jo, žvėrim tai nėra ženklų. Negalima. Šitas takas biški ilgesnis negu kadugių. Įsidavada iki kokių Kauno marių ar kažko, ar irgi miško? Ne, jisai iki miško nueina iš dalies ir viskas. Paskui kaip ir baigės. Man atrodo, 1-2 gal net kilometro. Čia šitas takas. Bet toks dailus labai vingiuojantis. Ir su Dubravos apyrubė viskas. Tai tikiuosi, ekskursija po gamtą šiandien patiko jums. Man tai visai fainai buvo pasižiūrėti lentutės. Man su mano vardu viskas gerai įsisaugoja, tai smagu. Ir dar šiandien susirašiau su Lietuvos rekordų knyga. Su to pačia dedulė, kur turi sutikrinti visą mano filmuotą medžiagą iš Dunojaus. Tai aš sakau, man jau kaip ir hardo reikėtų, ar jau persikėlėt medžiagą. Taip sakė, medžiagą persikėliau, bet dar visiškai nieko nežiūrėjau. Nu tai, manau, čia užtruks šitas procesas, reikės kitą savaitę liek pasim hardą. Ir įdomu, ar jisai žiūrės žalią medžiagą. Jeigu žiūrės žalią medžiagą, tai manau, fiksavimas rekordo užtruks kokią pusę metų. O kalbant apie trukmę, tai aš jau ilgą laikotarpį naudoju tas iš senesnės atsisiųstas dainas iš Epidemic Sound'o ir jau ta kelių vis mažėja. Tai jau net nebegaliu klausyti, nes jau ten tos pačios muzikos man galvoje skamba, tai reikės, manau, atsisiųst daug naujų takelių, kas irgi užtrunka. Bet kur kas smagiau, kai turi platesnį muzikos pasirinkimą ir gali greitai praskrolinti, o šitas netinka. Tai manau, tą ir einu daryti, pasidarau vakarienę ir kimbu į muzikos reikalus. Nes kartais muzika užtrunka ilgiau susirasti tinkamą, negu sumontuot vlogą. Net ir tai būna. Tai ačiū, kad buvot. Tikiuosi, patiko ir jums pabūt gamtoje su manim. Ir tarp kitko, atšaukė skrydį lėktuvų rytoj, nes sakė, bus prastas oras,
O kampanija su labas jau baigėsi iki gruodžio, ta prasme, iki gruodžio pradžios ir bus viskas. Tai labas sako, turėk tą skrydį, kada pavyks susiderinti, tada praskrisi, mums pratransliuos Instagram'e ir mes būsim patenkinti. Ok, sakau. Tai žodžiu, turėkit mintį, kad dar pamatysit ir jūs Kauną pro lėktuvėlio langą. Turėtų būti įdomu. Tai ačiū, kad buvot ir iki rytojaus. Čiau. We'll be right back.